Čia va truputį dar norėjau parodyti. Jeigu žemyninė Ispanijoje, tai yra, kaip visi žinot ir gal esat pastebėję, kemperių rojus. Tos aikštelės ten įspūdingos yra, nu ir ten į brangesnių, į pigesnių yra, bet kai kurios ten labai gražios yra ir ten labai arti viena kitos. Tai čia va Tenerifėje iš tikrųjų net, aš kol kas net nemačiau nei vieno tokios aikštelės, tokios gražios. Va čia matot, kaip va paliai stato tos kemperiukus kažkur prie miesto pakraščio, paprastai. Čia va nėra šitoj vietoj nei elektros pasijung, nei vandens kur įsipilti. Nieko nėra, tai stato ir tiek. Čia va kažkoks senas, kaip tas vadinas, toks gražiai atrodo. Tai va pasistato šalia gyvenamo namų. Čia iš kairės pusės vandenynas, tai turbūt visus reikalus kažkur čia atlieka ten. Nu žodžiu, Tenerifėje kemperistam manau, kad nėra labai jau taip smagu. Nu, nebent va taip pasistatyti ir gyventi kažkur. Kažkur vis tiek turbūt yra, kur galima įsipilti vandenį ten, elektro pasikrauti.